Labanakti, Sėdėta. Labanakti, Smargu. O, su kuo susirašinėjai? O koks skirtumas? Koks skirtumas? Ha? Kaip tai? Koks skirtumas? O jeigu ten berniukas? Na ir kas, kad berniukas? Tikrai, o kas čia tokio, kad berniukas? Tai siaubas! Ai, nekvaršin galvos, gerai. Nekvaršin galvos? Plaukai vis tiek neužaugs. A, taip, aš plikas. Plikas kaip kiaušinis, iš kurio kada nors išsiris piščiukas. Cip, cip, cip. Miegok, Agne. Ir neskubėk užaugti. Pone Griu, agentė Liucija Vail iš antipiktadarių lygos. Geriau nesipriešinkite. O, atvėskit, madam. Dėkos. Pirma pasinaudokit ginklu, o tik po to juo girkitės. Žiūrėkit. Kodėl neužsidaro? O jėdau! Piktadarių lyga, atsidavusi kovai su blogu visame pasaulyje. Atsirado naujas piktadarys. Jūs suprantate piktadarių psichologiją, todėl mums prireikė jums. Natirpo koja. Aš lygos direktorius Silas Frolopas. Lopas. Labai jokinga. Tu tikrai gelbėsi pasaulį? Tai žinoma, mažutė. Griu sugrįžo. Kietos mašinos. Elektronika. Na, ką matai? Ir ginklą.